sukite dešinėn. Už 800 metrų žiede pasirinkite Šitas ir nudaužytas visas tas. Čiūčių didesnė tokia biški mikro. Atsargiau reikia tokio, žinai, kur staigus tas. Arba kur nudaužytas. Jis labai nudaužytas, žinok. Nu, kam visų. Nu, tai va. Nu, tai tikriausiai bus, žinai, kur tik tai kažkas, tai biški lėčiau turi žiūrėti, ką mes čia. Pradžia nebloga buvo, bet biški čiūčiut anksčiau, čiūčiut. Paskubėjau, nes kažkaip nenorėjau tam užtarmozint, reikėjo man jį Jo, tai reikėjo prasileisti teisingai. O, tai tada, žinai, nes kai sudėtingo vietoje paskubė, tai... žiede pasirinkite antrąjį išvažiavimą. Žiede pasirinkite antrąjį išvažiavimą. Siaura, kai man čia Jo, tai man biški nepatinka. toksai... Nu tai jie, aš nežinau, čia jų tikslas turbūt ir yra, kad tada lėčiau važiuot turi. Nes kai platu, tai tas tarpinės juostas pradeda daryti, o čia jau tų tarpinių neišeina tiem jau tada, kaip ir Už saugiau. 800 metrų sukite dešinėn. Tai čia dar toli, 800 metrų, tai dar gabalas. Nes čia dar va keliukas kažkoks dar bus čia, tai tas vedukas, tas didysis, o tas dar bus kažkoks tai. Bet šaligatvį jau padaryti, fainai. Greičio mažinimo kalnelis už 370 metrų. Va toks va ženklas buvo, tai ten jeigu važiuoti tiesiai, reiškia reiktų, tai gal čia eina ir važiavo. Biški lėčiau, tada lėčiau, va, nėra iš priekio, ne, tai tada po biškį važiuojam. Tai gal pro čia važiavo, dar lėčiau pristabdyk, nes jų pirmumas. Va, čia viršų dvaras, aš šitą vietą žinau. Ir biški pradėk važiuoti, kada važiuotum tą siaurą vietą ir tu paspaustum dabar, kol dar nieko nėra. Tada, va. Jau kažkas įsimūrinės. Už 200 metrų sukite dešinėn. Čia man su... Tai čia negalima. Ne, čia matau jau. Va, ten galima. Va, matei ženklas buvo. Taip, rodiklitė į viršų. Jo. Ir lėčiau tada, nes čia matomumo nėra, biški pasisuk. Čia gražiai užapvalinta, čia jau biški. Dar įsitikini, o tikrai. Va, ir tada čia gražiai suapvalintas. Ten galėtų irgi būti toks. Už 200 metrų žiede pasirinkite pirmąjį išvažiavimą. Pirmas išvažiavimas, fondas. Pala man. Jo, čia va nesimato šito ženklo. Pasirinkite pirmąjį išvažiavimą. Nu, bet logiška dešinė. Nu taip, Ten gal ir antrų leistų. aš biškį to važiuosiu. Bet geriau šitoje. O, tai čia mašina, kur čia varo visi. Aš čia vyksta dabar. Palangą važiuoti. Čia. Jeigu nemeluoja, bet tas kitas Volkswagenas elektrinis, tai kaip praus, tai biški jo lukterim tada.
O, varom tikrai ten. Nes elektrinė taip spusteliai ir iš karto labai pagreitina. Nu va, jau čia pažįstam. Va. Va. Žiede pasirinkite antrąjį Čia išvažiavimą. ir važiuosim. Už 200 metrų žiede pasirinkite antrąjį išvažiavimą. Žiede pasirinkite antrąjį išvažiavimą. Už 800 metrų sukite kairėn. Ir mes dabar važiuojam, jau dabar išjungsiu navigaciją, nes aš tik tai čia ir buvau užstatęs. Važiuosim Žiede 3 išvažiavimas. Tiesiai nuvažiuosim ten tų lygiai gretaus parkavimo už kilometro. Padarysim. Šiandien nedarėm. Ten mano nekenčiamiausios vietos. Nežinau, man ten prie tų kontikų kažkaip viskas. Tol važiuosi, kol pradės patikt. Jis tik teisė. Tada jau patiks ir tada gausi teisės. Čia strategiškai būtų saugiau likt antroj ir tada persveikat. Nes ten jiem labai nesimato. Ten pirmą juostą važiuot labai pavojinga, nes jiem nesimato. Bet jis buvo atsargus berniukas, jis nematė mūsų posūkio prieš Žinau, saulę. ten, kai stoviu iš tos pusės, tai labai sunku. Dabar vis tiek Jo, tai va persi. tokia logika, kai žinai pro kliūtį, jeigu geriau antra, tai geriau antra pravažiuot. Jo, dabar va čia sugrįžę, žiūrėsim. Prie to busiuko prisiparkuokim, va jie duoda didesnį kartais, nes ten turbūt ir nėra vietos tokių. Tai va čia lygiai gretų darysim parkavimą, o iš čia praktiškai gerai sutilpęs, čia bišką čia, o 60 cm, 70 o. Dar anakart gavau klaidą, kad per arti atsistojau. Nu tai dabar va geras, ar ne, pažiūrėk. Jo, Normaliai. jo, labai geras. Čia tiesa, ne, jeigu mes taip važiuojam, kad biškai reikia prasileisti. Jo, labai gerai, nes tavo nosytė biški va tas taraučikas. Jo, nes jos pusę metro išlenda. Tai jeigu žinai mes neatsargiai, tai jie paskiau pyksta arba užkliudo. Nu, labai čia jau daug jau.
Užtenka. O, nu, parking. O, labai gerai, puikiai, o. Jo, labai gerai, labai nice. Lyg ir gerai. Važiuosim dabar iki Apuolės gatvės. Nu, nerizikuok. Čia va jo geriau čia va, pagreitėti, tik tada rikiuotis, nes. Tai dabar prieš iki prekybos centrą suksim į dešinę už kilometro. Už pėsčiųjų perėjos. Žvilgtelėjimą čia nelekia per Tarpeliuskas. Įdomu kas. Taigi mes... Paspirtukas. Nu tai aišku. Taigi tie galingi lekia. Va. Aš tai lėkčiau, turėčiau motociklą, tai lėkčiau, jeigu jaunas būčiau. Ne, iš tikrųjų, aš pagalvoju, aš nelakščiau, žinok, per ten sunkvežimiai buvo senoviai, tai kur tu ten lakstysi, tau ten sutrins tave, žinai. Dabar tai, kai visi tokie vairuotojai, žinai, taip va, juos toleruoja, o taip tai juos ten, žinai, sunkvežimiai, kur ten lakstysi tarp jų, plytą iš... Nu ir šiaip tos mašinosgi netraukdavo. Taip, jo ten būdavo toksai, tokie braškėdavo viskas, jo, tiesiai. Techniškai ten jos būdavo tokios. tokios... Koks būdavo maksimalus Žigulio greitis? 150. 3, 6, 155, 160. Bet jisai traukdavo tiek? Jo, 1.5 Fiatas pagrindinių į kairę. Traukdavo, į Palangą variau, tai tuo senuoju keliu, tai ten tik vairuok. Bet jeigu užbėgtų kas, tai jie neblogi buvo. Tas pirmukas toks paprastesnis, paskiau tas trečiukas tai jau biškai pagerintas. Bet jie, aišku, 1.5 varikliukas, ten, žinai, jis netaip įsibėgėdavo, kaip šitie, tie Volkswagen Golfo, ten 180, 190 ir greičiau įsibėgėja, tai jau jie pavojingesni. Dešiniau. Čia važiavom, kai remontavom, ten pakeista, atsimeni? Ar nevažiavom? Nevažiavom, tai vat, bet jie gali dar važiuoti, čia ilgai dar bus šitas gabaliukas atidarytas, Milikoniuko į dešinę. Milikonių kalnas jau į viršų matysime uždarytas, o šita atkarpa palikta, tai dar jie pro čia gali važiuoti ir pakeista matysi tie ženklai. Nes anksčiau tai čia stopas buvo, o dabar nėra. Tada nevažiavau, Tai nes mes pamatysim, žiūrėsim pagal ženklus. Va ir sankryžoje suksim į dešinę. Tai vat stopo nedarysim be reikalo, nebent jau ir bus priežastis, bet va, matai trikampiukas tik tai. Tai va pasisukdama, žiūri, nieks čia nedirba, viskas pavakariniauti, o puiku. O nes jeigu darytum stopą, tai tas mum į galą galėtų įvažiuoti. Kad jie visai čia bus uždarę. Tai čia gabaliuką palikę, nes čia į garažus, kitaip nenuvažiuosi. Paskiau jau čia uždarys, tai jau ten finišuos anakai sutvarkys gabalą. Tai jau uždarys šitą, kai sutvarkys šitą, taip suprantu? Nu tai nežinau, čia jų jau technologijos, aš čia negaliu pasakyti už juos. Čia tuos išpjaus. Ir čia va matysi. Aš skaičiau daug, labai čia šaršalokėlė, kad... Nu tai, bet tai reikia, senas kelias, 5 juostos. Ir dar tiesiai, tai likim čia dar pabandysim, dar tiesiai, ne? Va, matai ženklas koksai.
Na tai va, ir nupaišyti naujai šitie. O jisai dar pagal senovę dar bando jie važiuoti, bet įsitikino mergaitė. O jų pirmumas. Ir jie gali čia reikiuotis jam tą linijos, tai čia žinai. Ir dabar už 300 metrų suksim į kairę. Už 200 metrų į kairę ir dabar už 100 metrų į kairę. Va. Nu, galvoju, kur čia tas 100 Rodyk, ieškom, va, čia radom. O dabar pasukę į kairę, ten suksim dešiniau Sąjungos aikštės gatvė. Tai tada, va, teisingai ir va ten Sąjungos aikštė. Nėra mašinų. Ta prasme... Ten, jo, gerai, kur sunkvežimiam draudžia, tai mum o čia, dešiniau, o ne? O, Sąjungos aikštės. O ten panerių. O, ir čia nelėkiam, nes čia vaikučiai bėgs per darbą ir nelėk, bijau vaikučių. Paskui man šokas bus, aš mykčiot pradėsiu. Čia išbėgo ir spėjo sustot, bet mergaitė metė mokintis. Pas mane po to važiavo. Paskui vėl praėjo metai, jinai vėl nusprendė, kad tai reikia mokintis. Jis išbėgo vaikas, jie spėjo sustot, bet jisai biškį taip atsirėmė. Aha. O kadangi aš pats bėgdavau nuo močiutės iš ąžuolyno ir mumis nepagaudavo, tai žinau, kad reikia saugot vaikus. No, tai jie čia kartais važiuoja pro čia. Bet jie ten į dešinę galėjo, o mes tai galėjai į kairę suksime. Ir jie skrantinė. Tai kur proklytis, kur kliūtis, tai žinai, tikėkis tų išbėgančių, atidarančių dureles, visokias. Kairė? Jo, kairė. Arčiau, nes čia labai jau toks iški dar nusitį prikišim arčiau, bet iš abiejų pusių, va, išlauksim. Tas futbolistas čia, bet kiti pavarys. Kažkaip neaišku. Jo, nes bembas gali rauti, žinai. Tai, nes kai daug, tai paskiau negali čia, žinai, ištaikyti. Čia bus tarpelis, jo, ir čia bus. Nu, va, puikiai, tikrai. Ne, teisingai palaukiama. Jo, mat labai gerai pamatei. Va, čia bus tarpelis. Čia kažkokie futbolo stadionas yra, tai jie čia važiuoja tas. Čia Porsche. Važiuok, tėvai. Nu, tėvas atsargus, žino, kad jau nedaug liko. Šviesoforo, tada suksim į kairę šviesoforo, tai ten bus neapsaugotas, ten būna avarijų į kairę sukant, nepraleidžia iš priekio, lekia ir nukala. Nu va, tai dabar už 100 metrų suksim į kairę, tai dabar jau rodykim posūkį, nes paskiau pradeda platėta gatvė, tai išplatėja, ir tada jau va čia mes, o ten šviesoforas, jo, ir lėčiau, tada važiuojam viski. Tu čia žinai, kaip elgtis iki punktyriuko iki. Va. Ir galim į antrą važiuoti, žinok, prašoksim. Ką taip? Nu į antrą juostą prašok biškį, kol dar tas toli. Va. Va. Ir dabar jau į pirmą gali nėra. Ten jiem leidžia dviem, bet matei, antra juosta buvo laisva, pirma jie, nu tai aišku, tu nežinai, nes ten iš šios pusės kaip pirmai tik tai į dešinę leidžia sukti. Pirmai negalima tiesiai važiuoti, nes bet aišku, nežinant, tai geriau palaukti, viską tu gerai padarai. Susibalonų. Tai čia Ne, aš galvojau, kad jis įvarys per perėjimą.